Labas vakaras, sveiki atvykę į Saulės miestą Šiaulius. Tiesa, Saulė jau Šiaurės Amerikoje. Decathlon pristato rungtynes tarp Šiaulių ir Gargždų komandų. Rungtynės aikštės svečių komanda Gargždiškiai šią dvikovą pradeda tokiu penketu. Skotas Urkis Larsonas. Greitas, labai techniškas žaidėjas. Tai gauna kamuolį, iš karto atakuoja drąsiai iš toli ir pataiko amerikietis. Ekipos pavadinimą. Štai, ilgas perdavimas ir Majauskas. Nespėja, šiauliečiai. Malavičius. Nusimestas kamuolys Vordui. O taip. Ir kiti žaidėjai neieško vieną Niko Vordo, kaip tai buvo ankstesnėse dviejose rungtynėse. Jokūbas Rubinas. Turimeni. Jonkus labai netaikliai žaidimo atakuoja. Štai, Vordas nusima kamuolį. Gargždų komandos begemotas. Kėlinio ataka. Puikus perdavimas. Ir čia atrodo Furmanavičius. Turintis smagę rankelę. Jis meta beveik 42% taiklumu. Torpas atšokęs atgal ir du taškai. Sparo tritaškį įmetė Gargždai. Larsonas vagė kamuolį. Ir pats praranda. Ir čia 3-1. Nusimeta kamuolį. Larsonas Gavrilovičiai pro Romančenką ir kaip silpnai gynasi Dovydas 1-1. Nes buvo žaidimas toks, kad duo kamuolį Vordu ir jisai padarys savo darbą. Ir Gavrilovičius nusima kamuolį. Maudžiai šiauliečiai nenusima kamuolį. Čia Furmanavičiaus atrodo arba Skoto blokas dviese, bandė gesinti varžovą ir čia greita kontrataka. Taškai yra įskaitomi. Metimą buvo priversas atlikti Danusevičius. Skotas bando vėl laimę ir pataiko, kartais ir lazdai šauna. Oi, nugarą metė Stankevičius kamuolį Skotui, norėjo pats pačiupti, senas triukas, neišdegė. Furmanavičius, monstriškai. Labai gerai, žiauriai gerai. Gavrilovičius. Gavrilovičius. Klaida Larsonui bus įrašyta. Gavrilovičius į kitą pusę. Idėja klysta, šiauliečiai. Nedovanotinos klaidas. Vordas, kai staigiai išleidžia kamuolį. Ir Danusevičius. Reikia Antanas Reiką iškviesti konsultacijom. Na, jis yra arenoje. Gal patartų Mazurui. Torpas. Šiaulių ataka, kabinamas kamuolys pavelkai, du taškai. Siltas perdavimas Majauskui, Larsonas vagė kamuolį. Vordas, štai taip. Lieka prie Deiviso. Majauskas gali prie perimetro neblogai pasiginti. Atšok atgal Deivisas ir trys taškai. Jau darbas gynyboje ir eilinė šiauliečių dovanėlė varžoms. Taip prasta perdavimų kultūra ir Ryanas Larsonas neblokuotų metimo. Stankevičius. Pagaliau, Stankevičius. Čiaurokui Grajauskui. Liekam jam skoloj. Majauskui gilbai geras. Larsono dar vienas. Ir Kulikauskui leidžia pasireikšti Glinskas. Taip čia. Rijonkus nebetrukdo, leidžia pyti varžovai. Ir čia šiandien įtikinama, triuškinama, galima sakyti, Gargždų pergalės sveikinimai Laimonui Glinskui.